truputį pastiprinom kojas. Vis atlieku karts nuo karto pratimų su hanteliukais. Sveik biški ir kažką paivairinti nuo dviračio. Nesinai gavau dar vieną power bankelį. Pirkau tokį patį, kokį ir naudojau kelioniai. Adata ir 20 tūkstančių talpos. Tai dabar turėsiu, šiaip aš juos du sakiau, šitą ir šitos du. Čia bus mano kelioninis paketas, tai realiai 3 power bankai, krauti telefonui, štai kamerai, visam kitam dalykui. Ir tada šitie du power bankai bus krauti laptopui ir drono baterijom. Žodžiu, apsikrovęs energiją. Dviračių kelionė tai tiek nereikėtų. Ta prasme, dviračių kelionė pilnai užtektų 2 šitų paprastų, ir 1 arba 2 kompiuteriui. Šito tikrai nereikėtų, bet kadangi baidarį keliausiu, tai reikia baidarį išnaudoti visą saulę ir užsikrauti maksimaliai kiek tik įmanoma. Plius baidarį nesijaučia tas toksai svoris, todėl reikia daugiau energijos pasimti baidarį. Bus ten viskas žymiai sudėtingiau. Taip kitko, šiandien važiuoju po darbų 5-6 į Vilnių, pasimbaidaręs. Tai senelio gavau šniūrus. Bus ant stogo, ant ragų. Reikės autostradą atsargiai važiuot, kad po to autostradai nereikėtų plaukioti. Time to go! Viskas, pasiėmėjau šniūrus, įsimečiu į kuprinę. Tai prisirišim baidarę ant stogo. Ir dabar lekime Vilnių. Ir sakė, apie 7 būti. Atsivešim transporto priemonę. Nu ką, viskas, atvažiavau į Vilniaus džiunglės. Tai būsim pas Pipirą, pasiskambinu Pipirui už 15 minučių. Sutiksim prie jo garažo, kur jisai turi labai daug baidarių. Pažiūrėsim, ką pavyks gauti, su kuria praleisiu nemažai laiko. Right on time. Labai. Sveika. Nu. Čia, nedėsim. Nu, jo, bandysim, manau. Gal tada pastumk į viršų. Ok. Ieškai geldelės kokios. Tai tau dabar... Tai iš karto jau tau dunoju ir traukti, ar... Jo. Ne? Jo. Aš jau pasiruošęs galvau. Neprivažinėsiu aš po to šiandien skaitaliot baidarių. Tai manau, reikia iš kardų nuoji. Gal tu duoti mėlyną, galvoju. Kuo jinai skiriasi nuo vistos? Nu, jinai skiriasi nuo vistos, iš principo... Jinai biški trumpesnė. Aha. Jinai biški lengvesnė. Bliam, man žinok, ilgesnė geriau. Nes aš tada ant viršaus galėsiu daugiau išsidėliot kažko. Ne, kaip turgi dabar. Jo, kurios rida mažiausia. Nu, šita nebloga. Kad nėra tiktai šiandien į bažnyčią. Pasižiūrim, kas ten darosi. Kad nekiaura. Gerai, ką mes šiandien? Buvo vieną kartą remontuota, tai reiškia, kad jau gerai. Nes jeigu remontuota, tai antrą kartą to gerai būtų. Bet naujos sėdynės visos bus. Ne, man svarbu, čia būtų paminkštinimas. Galiu antrą duoti paminkštinimą. Ant viršaus. Tokį originalą? Jo. Pavyzdžiui. Taip, palauk, tada kylis. Naujai uždėtas turės laikyti,
Bet tai vis tiek tu ten nevažiuosi per, bus ratukai. Jo, ratukai. Tai ratukų dabar dar nesorganizavau. Ja, tai jo. O sijonas, sakai, sudėtinga dėl to, kad sudėtinga nusipirkti? Ar nėra dabar? Dabar bus jisai labai brangus. Ir jų praktiškai nėra, turi, nu, o tai jisai turi susijunginėti iš dviejų dalių. Jo. Ja. O ten žodžiu, biški reikalų ir... Na, aš pabandysiu dar surasti, bet... Palauk, tai gerai, tai duosim mes tada šitą, tai galima gal ir krautis iš karto. Tai bet tai vis tiek dar Kaune pasiplaukiusi, kažkur pasibandysiu. Nu, manau, jo. Jo, Kaune dar pasiplaukiusi. Baigai, tada tau reikia diržų, manau, ne, dar? Aš savo. Ir tada čia, ne, permeti. Tvarkoj, parodysiu kaip. Tvarkoj. Visi gerai yra tokia. Svarbiausia, neišdaužt lakų. Jie lengviai yra, tai iš tų neišdauši. Rastinė. Tai yra... Taip, tada. Paėmė. Svarbiausia, kad būtų nepersipinęs dėžės. Jo, jo. Jeigu bus persipinęs, tu negalėsi, va, negalėsi va, tai va padaryti. Aiškas, jau yra kažkur persipinęs. Sakties yra aukščiau. Jo. Šitą kiši po apačią, kiši į sakti. Mhm. Šitą paleidi biškį toliau. Ir šitą tempi. Ir užtimkinį. Tai, žiūrėk, tada padarai paprastą dalyką, nes dabar viskas priklauso nuo tavo skersinio. Na jo. Jeigu skersiniai pabėgs, pabėgs ir baidarė. Bet kad padės, pabėgs ragai. Ragai, yra maža tikimybė. Tada dar padarai vieną, nu čia ne Lietuvoje, kai važiuosi, bet kai važiuosi toli. Padarai vieną kontrolinį rišimą, tai yra per ragus. Bet tau dar vienas variantas, jeigu neatidarys Europos ir jeigu bus nuobodu plaukti ilgiausią maršrutą, tai dar gali pravaryti, pavyzdžiui, kokius top 5 Lietuvos upes, ne? A. Nuo pat pradžios, kaip variai, pavyzdžiui, Nemuną. Jo. Nuo Baltarusijos, tai, pavyzdžiui, gali pasimti ten. Nu, gerai, Nerį. Neris, Šventoji, Nevėžis. Merkys. Ten kokie jo. Nu, reikia pasižiūrėti aš jau ten. Pagal ilgį. Jo, pagal ilgį, arba ten pasidaryti kokį vos ne upių review, žinai. Nu, visą vasarą baidarį. Nu, kadangi turi... Laiko. Daug planų, aš kaip matau. Jau tiesiog užimtumas. Jo. Nieko neišleidži, nieko daryti negali. Sėdi. Čik. Palauk, dar žinau, kad žmonės kartais naudoja ir kūstų. Plaukia šitą techniką. Jo, būtų gerai du. Trumpesni tavo ir ilgesni. Vieną tokį, tavo kitą tokį. Just in case. Nu, olimpiada, turnyrus, viską atšaukė. Tai. Gerai, tai galas to kelionės. Hasta luego. Skaičiuojant savo baidarės, atsimin, kad vieną tau davėjau. Čia tau bus didžiausias iššūkis? Nes taip, o kur vieno baidarė? Kur vieno baidarė? Gerai. Gero kelio. Jo. Geras kelionis. Gerai. Dėkui, iki. Nu, labas, senelė. Nu, sveikas. Nu, jau įlindau autostradą, tai maždaug už valandos būsiu. O, taip, kad jau aš ten gavau, tai čia toj būsiu Kaune. Aš juk nesakiau, kada būsiu. Nu, tai jau nesakė, jau. Gerai. Už valandėlės maždaug. Gerai. Nu, gerai.
šniūrus gali mesti baidarės vidų. Kaip aš čikniukas, lėmenė. Gali žodžiu valtis eksploatuot. O dar lėmenė. Viskas atrodo. Ką, yra vadinė? Jo, viskas. Tai va, baidarė priparkuota, neblogai ten senelis įgalvojo. Liuks, tai jo, dabar kas beliks, nusišveisti ją, susižiūrėti, kaip ką juos montuoti, kiek ten vietos, nu, aš žinau, plus minus kiek vietos, bet kaip prie jos kamerą primontuoti, nu, žodžiu, pasižiūrėti, kaip įmanoma maksimaliai šitą baidarę eksploatuoti kelionės metu, nes visgi naudosiu kiekvieną dieną, tai jai reikia gal truputį pasiturbinti tiek iš interjero, tiek iš eksterjero, kažkokius gal laikiklius, gal kažkokius tinklinius krepšelius iš vidaus, kažkokias šiukšlės dėti ir panašiai. Na, aš buvau kažką panašaus pasidaręs Nemuno kelionėje, tik tais aš dabar turiu galimybę tą pasidaryti prieš kelionę. Tai tam turiu va pusantro mėnesio principė. Galiu prie jos krapštytis ir žiūrinėtis. Bus tuningas. Tai va, tai tiek naujienų. Ačiū, kad žiūrėjot. Laukia bet kokio atveju kelionė. Nesvarbu kur, bet businai. Tai tikiuosi video patiks. Tikiuosi ir šitie patinka jums video. Žinoma, dabar, kai nekeliauju, tai... Gal video mano vlogą ne per stebuklingiausiu, na, bet sukuosi iš padėties. Tai ką, lėkiu miegoti, biškį pavargau ir iki rytojaus.